Sveiki visi regionų krepšinio lygos pilietai. Šiandieną sveikiname su Ignis iš Ukmergės technologijų ir verslo mokyklos sporto komplekso. Saulis su kamuoliu veržiasi po krepšiu. Du taškai. Ukmergės sirgaliai. Krenickas. Puikiai įkiša kamuolį Pauliui Joneliūnui. Ir rezultatas Vilniaus komanda. Puikiai pamato po krepšiu atidengusi komandos draugą, pastarasis numena jau du taškai ir duoti kamuolį. Sąskaitė, čia iš toli šauna Nevičius labai ir klysta Ukmergės Olimpo krepšininkai. Čia du taškai su pražanga. Januškis nesiryžta mesti iš toli. Januškis Pauliui Joneliūnui. Du taškai ir pražanga. Štai taip, puikiai. Ir čia tik Matas Budrys. Lukašiūnas iš toli atakuoja Karolis Lukašiūnas. Ir koks sunkus ir svarbus Lauras Ulevičius. Atgal Lukašiūnas. Klysta Lukas Lukašiūnas. Čia. Ir triumfuoja Ukmergės klubas. 56-53 yra galutinis šių rungtynių rezultatas.